išlindo tokių visokių nesąmonių su Supra, nu, tiesiog žodžių dalykų, kur susižiūrėjom prieš varant ant stendo, kad nedirba taip, kaip turėtų, arba neveikia, arba nėra taip gerai, arba yra ant klaustukų. Tai vienas dalykas, tai kartais pameta velnėlio signalą, tai greičiausiai bent jau daktaras sakė, kad gal per arti šiek tiek daviklis. Tai čia smulkmena, vieną šaibutę tiesiog padėsim, kad biškiai atsitrauktų visai toliau. Tada su purkštukais. Purkštukai šūdą malą. Jie purškia nesąmonę kažkokią, nežinau, ar čia su jais jau amen, ar čia pavyks juos pravalyti, ar ką. Čia turėtų pagalidėje būti originalus su bariko kažkokiu tais. Tai žodžiu, esmė, kad lupsim juos lauk, vešim turbūt tikrint, arba nežinau, gal tiesiog praplaut, pabandyt pradžiai. Kadangi čia, nu, nesunkiai jie kaip ir keičiasi, tai galima dar pabandyti pažaisti. Ir tikėkime jis pasitaisys, nes būna ypač pašyla variklis, kai jau ten mišiniai susinormalizuotų ir viskas sumažėti ant tie kiekiai paduodami. Tai tada, nu, būtent ten laisvų jaučiasi tas netolygumas darbo. Realiai lygiai tas pats kaip starleto. Starleto tai ten sumesti kinietiški padėlkinai kažkokį tai denso. Irgi ten juos reiktų sumest normalius kažkokius tai, bet, nu, bus matyti ten žodžiu laiku, čia kita istorija. Reikės pakeisti vietoj originalių tojotinių knok sensorių sudėti vago. Štai kas ir šitie tojotiniai, aplamai tojotiniai japoniški dažniausiai būna per jautrus. Ir jie žodžiu, nu, esmė, kad kompė, kai rodo tas knoką visą, tai laisvų dar tipo normos, jeigu duodi gazo tiesiog laisvų keli apsukas, jau jisai rodo, kad ten knokina ir žodžiu ten, nu, esmė, kad reguliuosi, ten tie jautrumai viskas, bet nepakankamai ir, nu, iš kompo ribų išeina. Tiesiog jie yra per jautrus, o tie vaginiai, tai vaginiai veikia visai kitaip. Nu, tiesiog jų jautrumas žymiai tvarkingesnis yra. Tai vat, sudėsim tuos. Tai imsim koliuką žodžiu, tada ryčių maitinimas. Tai žodžiu, esmė, kad nežinau, iš kelinto karto aš turiu pasimokyti, bet reikia storesnius laidus vest tom rytėm užmaitint, nes būna bairių. Aišku, jeigu nėra būsto, tai ten turėtų dar viskas būti kaip ir okei, bet kaip keliam būstą, ten kokį 0,5 gal nieko ten, bet jeigu bariuką pučiam, tada jom gali pritrūkti srovės. Ir šia esmė, kad tuos pliusus suskaidžiau iš visų ten žodžių į vieną finalę sueina laidą, tas vienas, nu, kaip ir pusivelnių, bet ši čia, kur yra saugiklis, jau saugiklio vėl laidas, ten tokių storesnių nelabai gavom, realių kiškėse nėra tokios storos, kokios norėtųsi, ir žodžiu, esmė, kad perdarysim šitą laidyną ryčių maitinimo. Ir tada čia turėtų irgi tiesiog, nu, esmė, kad čia apsidraudimas yra, čia ne, dėl šito greičiausiai kaip ir okei, čia dabar viskas, bet apsidraudimas, kad nebus vėliau kažkokių pambūsto problemų ir nereiks daryti vėliau tų dalykų laidų vedžiot. Taip pat dar sakė daktaras, kad yra toks dalykas labai svarbus, kaip tos masės, kur jos yra prisuktos. Nu, aš kaip ir žinojau, bet nesupratau iki galo ir dabar dar realiai nelabai suprantu iki galo, kaip ir kodėl taip įtakojasi ten tie, žodžiu, vadinami visokie ground loopsai ir visokios nesąmonės, esmė, kad, nu, logiškai nelabai išmastau. Aš tai ir padariau tokią klaidą, sakykim, kuri, vėlgi nežinau, kiek čia įtakoja tų dalykų, bet geriau padaryti taip, kaip priklauso, kad apsidraus nuo kažkokių nesąmonių. Čia yra dabar visos masės iš trijų ryčių sueina į šitą vietą ir čia iš kitų trijų ryčių sueina. Tai čia nėra gerai skaitosi už tai, kad, nu, tiesiog kažkaip ten, va ten, pavyzdžiui, masė prisukta dar vieną kurieną į kompą ir ten, kai taip yra, tai tada kažkokie, tai gali ten lupsai gautis į tampus, ten šuoliai, dar kas. Esmė, kad reikia sujungti vieną, tai šitą vėlgi prisuksim ši čia. Ir žodžiu, nu, tiesiog, tai pasakė, taip ir padarysim. Tai va, ir po šitų dalykų visų turėtų būti viskas ok. Čia pagrindas yra dabar problema, tai du dalykai realiai. Ir nežinau, ar antrą tą dalyką mes išspręsim, bet pirmas dalykas, tai tie purkštukai normaliai nedirba ir variklis netolygiai dirba laisvų. Ir kitas dalykas, tai yra, kai pakėlėm apsukas, ten dar buvom launchas aktyvavę, kad biškiai apkrovos kažkokos, tai ten šuolių, žodžiu, nu, kaip čia pasakyt, kad apkraut, kad ekstremalesnėje situacijoje pažiūrėti, ar kompas dirba, ar neatsijunginėja laptopas. Ir žodžiu, esmė, kad tuo momentu laptopas atsijunginėja ir grybai visokį darosi. Tai reiškia, kad kažką reikia tvarkyti, kažkas yra negerai. Tada reiks pažiūrėti, ar generatorius šūdo netransliuoja į visą sistemą, ar nedaro kažkokių šuolių, ar kažko, kaip ne, nu, to prasme, nešvarina. Tai reikės pabandyti šis tiesiog atsijungti ir
tada pažiūrėti, ar išsisprendžia problemą. Arba kitas variantas matuoti su osciloskopu, kaip jisai paduoda krovimą tą savo. Ir dabar žiūriu, kad čia kažkokia pieva dar su įtempėjų dirželiu gaunasi, kad jisai čia taip ant krašto. Tai irgi čia reiks pažiūrėti, bet čia aš čia tai smulkmena greičiausiai. Ai, kaip matau, įtempės kažkaip labai viduj. Čia pagrindinis iškyvas išlindęs lauk, ar man tik taip atrodo. Mūsų purkštukų partija 18 purkštukų, tai pasiėmė Justas į savo driftkarą, pasiėmė aš į Starletą, paėmė į Supra. Tai jau čia kodukas, jeigu kas susigundytų šiaip pagal kainą, tu prasme analogas, nereikia ten šimtais mokėtų už vienetą, kaip ten tie aftermarketai. Čia originalus Bošas įėjęs į kažkokį modelį, matau tai Porsche, ar kuris čia originaliai įėjęs. Virš 700 kubikų yra jie ir panašu, kad čia bus bolton reikaliukas. Bent jau kas liečia Supra, tai čia ta žodžiu densinė fiškė. Kelionė po daug metų Supros iki benzo kolonėlės. Pažiūrėsim, ar da keliausim, nes benziuko visai nebėr. Ten difuzorius biškį išmetimą liečia, bet čia tokie madukai, tai nieko tokio. Žodžiu, bandom pasiekti kolonkę, čia netolinai. Nebaisiai čia legaliai mes važiuojam, bet ką darysi. Čia žodžiu, vietų yra už kampų, tai nieko mes čia blogo tikrai nepadarysim. Tai Supra nenustoja vis stebint, vis išlenda kokių nors įdomių dalykėlių, kurie, nu, iš esmės netokie jau ir įdomus. Tai generatorius, sakime, atvidas perrinktas, bet esmė, kad jisai nedakrauna kartais. Kartais kaip ir normaliai, bet, nu, taip nekonkrečiai 14, nu, bet tarkim. O kartais tiesiog ten jisai, nu, to prasme, jungiau lempas, pečiuką pūtimą ir nukrito žemiau 12 voltų. Nu, tai esmė, kad ir ši čia matavau būtent ir per kompą tas pats ir ši čia rodo kartais žemiau 12 voltų net šukinėje nukrenta. Tai, nu, esmė, kad kitaip ir nepaaiškinsi, tik tai, kad generatorius nedakrauna.
Tai galbūt krovimo relė ten tokia kažkokia jau ten į pabaigą, arba šiaip stovėjo mašina, kadangi ilgai ta krovimo relė kokia nuėjo, ar nežinau. Esmė, kad išėmiau, vešim patikrinti ten, restauruoti kažką tai pakeisti, kad būtų gerai, nes, nu, žodžiu, svarbu. Svarbus dalykas labai. Toliau dar su daktaru vakar žaidėm su maitinimais, irgi toksai bairis. Su šitu visu yra susijęs ir generatorius, bet vakar dar jisai, sakykim, krovė gan tolygiai, tai esmė, kad buvo kitur problema. Problema ta, kad čia ateina maitinimas kompo iš spinelės ir jisai ateina kažkurioje vietoje, žodžiu, ten, nu, tiesiog per plonas laidas ateina. Buvo pajungta, kad nuo to būtent to pačio maitinimo ir widebandas veiktų pašildymas ten viskas. Ir tada čia uždėjus kontrolinę lemputę arba per kompo parametrus žiūrint per laptopą, rodo, kad ten, nu, esmė, kad voltažas žemas ir jisai labai šokinėja. Tai čia kontrolkę uždėjus irgi matosi mirga lemputė. Tai esmė, kad priėmėm tokios išvados, kad paprasčiausia bus perkelti tiesiog widebandų maitinimą į kitą vietą, kad jisai maitintųsi. Tai perkelim ir viskas dabar su to gerai jau. Nes prieš tai visokiamis fairai random būdavo ir šiaip nesąmonių. Nu, esmė, kad kai šokinėja voltažas, korekcijas visokios kompas darosi ir kadangi jis iš tikrųjų nešokinėja, tik tai čia šokinėja, tai jisai negali normaliai valdyti purkštukų, nu, tu prasme, pagal voltažą. Tai dabar su to yra viskas ok, bet vat užpylėm kuro ir išlindo tas generatorius, kad jisai paskui žiūriu, kad vėl buvo jau kaip ir 14, viskas galvoju, ok, paskui žiūriu vėl 3, 13 su puse, nu tai gerai, gerai, dar čia galima toleruot, bet paskui, kai jau krito žemiau, 13 kažkas ten pradėjo daryti, įjungiau paskui pečiuką, viską žiūriu, niekas čia neatsistatinėjant, tu prasme, nepaėgė generatorius atstatyti, ar ten ta krovimo relė, ar kas ten, nežinau, nuvešim, kad padarytų gerai. Ir pamiršim tą reikalą. Toliau dar su velenėlio padėtim. Kažkas tai jam nepatinka. Aš nesuprantu, ar čia kompui nepatinka, ar čia su pravodke kažkas. Pagrinde ant laisvų apsukų dirba variklis. Staigiai mes gaziuku duodam, tiesiog pergazuojam. Ir tuo momentu dar esant žemų apsukom, parašo, nu, išmeta kompas klaida, kad pamato per daug velenėlio padėties dantų. Ir būtent žiūrint į tą trigger logą, tai rodo, kad kai jis pamato tikrąjį dantį, iš karto po to pamato dar vieną dantį. Tai kodėl, tai nežinau, bet esmė, kad kažkaip taip įvyksta. Tai dar tą norėdamas išvengti, aš atitolinau biškį, išnešiau tą daviklį daugiau į lauką ir tas dantukas mūsų čia įsuktas irgi aš jį išnešiau dar į lauką, nu kad tarpukas būtų, kaip priklauso, apie 1 mm ten. Ir dar prieš tai bandžiau ir mažesnį tarpuką padaryti, ir didesnį tarpuką, tai nieks ten nepadeda, kai padidinom tarpą, tai šis pradėjo nesikurti normaliai, nes aišku, nepamatė kartais velenėlių padėties. Esmė, kad vėl dabar grįžom prie to pačio, tik tai, kad čia jau kaip ir viskas turi būti gerai, nu nežinau. Nežinau, kas čia kam nepatinka, bet principe viskas turi būti gerai. Arba daviklis gal grybas, nežinau. Tai vat, būna tokių variantų, kad viską reikia praeiti. Ir po kelis kartus dar praeit, nes kažkaip tai neveikia kaip turėtų veikti. Bet aišku, po biškį vis tie dalykai atsimeta ir mes artėjom link to varymo ant stendų. Niekaip mes to supraus neparengėm ant stendo varyt. Žodžiu, turim rytoj varyt ant stendo, o pametinėje veleno signalą, belė kaip ten nesąmoningai, ta prasme, anksčiau net nebuvo taip blogai. Tai sutvarkim generą, čia sutvarkim pravodkę, perdarim kelis dalykus, kad būtų geriau, užkūrėm viskas ok. Ir kai sugalvojom, kad reikia pravažiuoti, protestuoti, ar viskas tikrai gerai, tai užkūrėm ir tada visiška tragedija. Ta prasme, taip blogai dar niekad nebuvo. Tai visokius čia dalykus darom. Rytoj daktaras dar bandys atvažiuoti, jeigu nepavyks čia man šiandien ir greičiausiai nelabai pavyks. Mesim dabar čia dar kondensatorių tokį tarp maitinimo, galbūt kažkas tai šokinėja ten tas srovė ir trukdo ten reikalam, bet žodžiu, faktas dar vienas yra, kad generatorius grybą pjauna, atrestauravo antrą kartą, pakeitė reguliatorių, suko ant stendo ten 3 valandas ir viskas ten zeba, į mašiną įdedam, o ten šokinėja srovė bele kaip, ta prasme nuo 12 iki 15 bele kaip ten, tai aš šaudo ir tipo, žodžiu, viskas zeba, jie ten suko ir viskas ledas, tai nežinau. Ar čia mašinoje ta pravodkė kažkas tai, bet mašinoje krovimo visas reikalas, kas su generatorium susiję yra originalu, tai neturėtų būti, nežinau žodžiu. Bet esmė, kad čia ne su generatorium susiję, kad pametinėja signalą, nes atjungus generatorių nieks nepasitaiso. Tai esmė tame, kad linksminamės ir nežinau, kaip čia mums seksis.
priežasčių, tai visokių gali būti nuo A iki Z, žodžiu. Tai va kelias dienas pasivažinėjau, man tai da susupra. Viskas šiaip okei, nu, išskyrus kelis dalykus. Tai turba, kuri iš pat pradžių matėm, kad jinai ten nori tepalą leisti. Dūmina, žodžiu, mėlynai, nu, esmė, kad tepalą leidžia tiesiog į išmetimą. Ir aišku, dūmina. Tai imsim turbą, vešim instruotą. Su tuo velinėlio signalu, kaip ir atrodo, išsisprendė, dar taip 100% negaliu sakyti, bet per kompą išsifiltravo, filtrai susidėjo, šiaip nežinau, kažkaip nu, nestabiliai veikia, ne taip, kaip turėtų veikti. Ir čia atrodo viskas gerai, ir daviklį bandžiau pakeisti, nieks nesikeičia, ten triggeris irgi viskas simple, viskas paprasta. Nu, bet, žodžiu, kaip ir veikia, tai reikia, aišku, sumapinti dar ten, kad viskas būtų tvarkingai. Ai, bet to, kai tepalą leido ten išmetimą, tai ten tas šitas white bandas nematė normalių mišinių, žodžiu, ten ir nesąmonės darys irgi. Tai bet kokiu atveju reikia turbą sutvarkyti. Turbą nuimti čia panašu, kad bus visai paprasta, už tai, kad nereiks čia visos turbos. Suprasme, šiknos šitos čia atinginėti nieko nereiks. Tai šaltą kriauklę nusimsim. Tada čia atsuksim karštos kriauklės varščiuką ir šerdį tik tai išimsim ir nuvešim. Tai tepalo grįžtumą atsisukti reikia. O čia tai praktiškai nieko daugiau ir nereikia ardyti. Toliau su generu. Generatorių naudotą kažkokį sakė, tai jis gaus. Tai įmesim, jeigu viskas gerai, tai gerai. Jeigu negerai, tai tada nežinau. Esmė, kad yra ir naujas, bet tie nauji, tai su reguliatoriais ten problemos yra, kaip ir šitam įdėtas naujas reguliatorius. Ir čia krovimas, tai ta prasme šokinėja pelė, kaip ten, kaip sugalvoja. Tai keistis toksai reikalas, kažkaip su toru tais vokiškais dar generais visais viskas ten okei būna, ten pakeičia ką originalų, ne originalų, su būtent šitu tai sunkiai. Nors pas mane Starlet irgi naujas reguliatorius įdėtas, bet krauna stabiliai, tai nežinau žodžiu. Gal čia kažkoks labai lievas įdėtas. Turime atrestoruotą Supros turbaką. Viskas čia žodžiu, nu, principe naujas kartridžas įsidėjo. Tai dėsim atgal. Gavom dar tarpinę normalesnę. Tokią va metalinę, nes čia tai buvo ta prie kolektoriaus turbūt, tokia žodžiu gaidiška. Tai aš ją buvau sutepęs su hermetiku šiek tiek, kad to sandarumų būtų ir gyvumų. Tai neaišku, kiek būtų laikius, bet esmė, kad gavom dabar normalę. Čia greičiausiai skylės, tik tai nelabai norės tikt visiškai, reiks biškį gal jas padidinti ar kažkaip pakoreguoti. Tai va, tai dabar dėsim atgal. Dar sudėjom šitas špilkas ilgesnės čia, kur sukasi downpipe'as, kad galima būtų dar padaryti tvirtinimą papildomą. Ir šiaip ten buvo labai realiai mažai išlindę, kadangi flanšas šitas storas. Nu, žodžiu, dabar bus geriau. Taip pat generatorius įdėtas kitas, naudotą dėjom, nes ten nesugebėjo, žodžiu, atrestoruoti generatoriaus niekas. Tai jisai nedakrauna, tai pakėti ir jį lėto dakrauna belia kaip ir, žodžiu, nieks nieko nesupranta, viskas zeba ir, žodžiu, kai visada visi metasi atsakomybę nuo savo pečių, tai labai faina. Nežinau, toliau tęsiasi šitas bumas toksai labai madingas. Šičia šitos negavom tarpiniais naujos, dėsim ant hermetikų, čia aišku šitoje vietoje slėgio, kai nėra, tai čia galima gyventi. Ir reiks, žodžiu, išbirbinti, išdeginti, iškaitinti visą išmetimą, nes jame yra biškyte paliko. Ir tada tik tai matysim, ar jinai vis dar dūmina ar ne. Nu, tiksliau, žodžiu, ar ta turbina leidžia. Aišku, čia visa dabar jinai nauja, tai jau neturi leisti. Nebent čia kažkas su tepimu, kad gal jai reikia tepimo mažiau, kažkokio restriktoriaus, nors čia yra paprasta turbina, jai kaip ir nereikia restriktoriaus. Grįžtamas storas, ten viskas gražiai eina tiesiai. Tai nežinau, bet esmė, kad pagrindė čia buvo problema, kad ant laisvų jinai dūmina. Nu, tiksliau, ant laisvų leidžia tepalą ir jiebi pusės leidžia tepalą. Matysim, bet turi būti dabar gerai viskas. Viskas jau kaip ir buvo gerai, dirbo, jau norėjau gesinti. Tada staiga žiūriu, pradėjau varyti, srovė normaliai. Tepalas. Tokia biškį lempa. Žodžiu, ką sužiūrėjau, tai kad leidžia per, nu, tiksliau, kažkur per priekį variklio. Ir taip labai staiga pradėjau leisti ir
ir stipriai. Tai žodžiu jo, matosi diržas pagrindinis tepalė sėdė. Bandžiau paskui užkurt, ta prasme užgesinau, tada bandžiau užkurt ir nesikūrė. Tai nežinau, gal velnio daviklis kažkas dar irgi ten pagavo kažko, nežinau kaip ten ką. Iš esmės tai kosmosas, tai dabar tiesiog nusardysim čia priekį tuos dalykus. Iki diržų ir ieškosim per kur čia leidžia brabą. Keičiau aš čia tuos rieboklius du, bet čia kaip ir saus atrodo aplink juos. Tai taip išėtų apačioje, tai apačioje patinis svelino rieboklis, kas jam ten galėjo atsitikti irgi nesuprantu. Nesuprantu žodžiu. Tai va, tą cerdėm ir panašu, kad leidžia per veleno priekinį rieboklį. Tai faktas, kad jisai turėjo būti keistas, nes visa pompa čia keista yra ten daryta pas dėdę, kuris jau nedirba. Žodžiu, žiūrėsim, kas ten negerai yra, bet taip atrodo, kad ten šis nebūtų to rieboklio, nors viskas kaip ir buvo gerai ir tada pykšti ir pradėjo varyti belekai. Tai nežinau, ar jisai neįkaltas buvo, arba gali būti ar bairis, kad, reiškia, yra rieboklio drenažas toksai, kad jisai neprisipildytų tepalų, ten tą visą artmį ir jo neišstumtų. Ir jeigu tas drenažas užsikiša, pavyzdžiui, nuo hermetikų panaudotų, tada, reiškia, neturi kur tepalas dėtis ir išstumė rieboklį. Čia, aišku, tokia teorija, tiesiog, kuri galima. Tai nusardysim ir matysim, nusimesim diržą. Diržą tai kitą reiks užsakyti, nes čia, žodžiu, tikrai neverta rizikuoti su juo. Visas tepalė buvo, dabar aš jį praplovau biškį, bet, žodžiu. Tai ir tikėkimės, kad ten nieko nebus baisaus. Nereiks pompos imti, nes čia kad pompą nuimti, kaip žinom, reikia karterį apatinį nuimti, tiksliau viršutinį, reiškia visą karterį. Tai čia reikalų biškį yra. Tai nusardėm, išėmėm už tą rieboklį, nieko akivaizdžiai kažko blogo nesimato. Ir principė šiek tiek paguglinus, paaiškėjo, kad čia yra labai didelė problema su šitais dalykais, kad leidžia tą tepalą. Ir keli atvejai yra grėnai tokie patys, kad nieks neleidžia ir tada pys pradeda varyti ampelę kaip. Tai esmė, kad problema, kad ten tie drenažai gaunasi, kur šeitas tepalas turi, yra per maži ir ypač, kai aukštesnėse sūkiuose ten dirba ir panašiai, tą rieboklį išmuša. Nežinau, kaip originaliai varikliui taip nebūna, gal irgi būna, nežinau, bet esmė, kad labiau ant modintų čia, aišku, jaučiasi tie dalykai. Tai tiesiog reiks, išimt cirblį ir jį pamodinti, padidinti drenažus tuos. Bet jį išimt, reikia karterį nuimt, čia vėl, pasiknist, bet pasimodins ir turėtų būti ok. Is that a Supra?